Šią savaitę 7 Kauno dienose. O čia yra taškas. Karantino sąlygos įkalina savo celėse. Mexico's way bigger public people are not accepting the rules immediately as here. Kad ir tos duris paimė atsidarai. Anos duris į tarnybinės patalpas. Ne, aš balsavau už Lukašenką, o jie jį muša ir sako, čia niekas nėra už Lukašenką, nei vienas nebalsavo. Šetau. 7 Kauno dienos sekmadienį, 11:30 per LRT+.